Sveiki Vilniaus metro konkurso dalyviai. Šiandien dėja yra paskutinė lošimo diena, bet noriu prižadėti, jog tai nebus paskutinis konkursas. Mes prižadame, jog galėsite laimėti dar ir dar daugiau prizų. Savo būkite kantrūs. Taip pat norėdamas pasinaudoti progą, noriu šiltai pasveikinti su šiltomis šventėmis. Kalėdos, naujieji metai, kokios šventės be prizų. Taigi nedelskime ir įsidalinkime prizus, kad kažkurie iš jūsų taptų šiandien laimingesni. Taigi pirmasis prizas, kurį noriu jums padovanoti, tai yra šis metro puodukas. Ir štai šioje pintinėje yra vakarykščio klausimo teisingai atsakiusieji dalyviai. Klausimas skambėjo taip. Kuris miestas turintis metro yra arčiausiai Vilniaus? Ir atsakymas buvo Minskas. Atstumas yra vos 188 km. Taigi galėtumėte ir patys nuvažiuoti ir pamatyti, kaip visgi tas metro atrodo. Ir kaip galbūt atrodytų Vilniuje. Na kągi, pamaišykime pintinėje esančius dalyvius ir ištraukime vieną dalyvį. Na ir puoduką laimėjo Irmantas Kakaras. Sveikiname. Jūs laimėjo šį puoduką. Taip pat jums priklauso štai šie papildomi priziukai maži. Tai tušinukas ir automobilio kvapas. Sekantis prizas, kurį norėčiau jums padovanoti, tai yra ši metro kepuraitė. Ir vėlgi nedelskime, traukime vieną laimėtoją. Ir laimėtoja yra 33 numeriu pažymėta Justina Sinkevič. Sveikiname jūs. Kitas prizas, tai yra metro šalikas. Ištraukime laimėtoją. Sveikiname 15 numeriu pažymėta Olga Popova. Nuoširdūs sveikinimai. Šią šaltą žiemą ypač turbūt pravers. Na ir kitas prizas, vienas tokių gal didesnių, ar nelabai, yra metro džemperis, kurį beje matote ir ant manęs. Taigi, ištraukime laimingai šios dienos džemperio laimėtoją. Ir tai yra Anželika Gilevič. Sveikiname jūs. Laimėjus šį nuostabų džemperį. Dabar norėčiau jums pasakyti, kad mes trauksime didžiojo prizo nugalėtoją. Štai šis nuostabus elektrinis radiatorius. Bet jame dalyvauja viso konkurso, visų dienų teisingai atsakysiųjų dalyvių, popieriukai, sakykim taip. Ir jie visi yra štai šioje pintinėje. Jų čia yra žymiai daugiau negu čia. Ir dar norėčiau pridurti tai, kad buvo keletas žmonių nusivylusių, kadangi įvyko toksai nedidelis nesusipratimas. Buvo klausimas apie giliausią pasaulyje esantį metro. Ir mes pateikime, kad atsakymas yra Sankt Peterburgas. Ir tai buvo 105 metrai. Nesusipratimas įvyko todėl, kad tos metro stoties vidutinis gylis yra 105 metrai. Na, o štai Kijevo giliausias taškas buvo 105,5 metro. Dėl to tai ir yra toksai kažkoks tai susipainiojimas. Bet kad tie žmonės, kurie atsakė Kijevas, neliktų nusivylę, mes juos vis tiek čia įdėjome, taigi jūs turite šansą laimėti šį elektrinį radiatorių. Taigi taip ir dabar akimirka. Karšta nedarosi, maišom gerai, net nežiūrim. Ir traukiam pagrindinio prizo laimėtoją. Ir tai yra Enrika Bubulaitė. Labai nuoširdžiai sveikiname su šiuo puikiu prizu. Šią šaltą žiemą galėsite šildyti savo į sveikatą. Bet norėtume jūs nustebinti dar vienu dalyku.
mes nusprendėme, kad visgi Kalėdos yra nuostabus metas ir prizų metas tiesiog. Tai mes jums tą progą dar 3 džemperius dovanojame ir vėl trauksime iš šito bendro katilo, kuriame esate visi teisingai atsakiusieji. Taigi, matau, yra iškritusių, dėkime gal ir ištraukime 3 laiminguosius. Štai, vienas yra Daniel Roginski. Sveikiname jūs su šiuo prizu. Kažkas čia vėl iškrito. Dėkime gal, šimšykime. Antrasis laimėtojas yra Jonas Broga. Sveikiname jūs. Nuoširdžiai su šiuo prizu. Na ir dar vienas laimėtojas. Tai yra Valdas Cibulskis. Sveikiname jūs taip pat su šiuo nuostabiu prizu.